Sveiki visi mūsų žiūrovai ir klausytojai. Su jumis sveikinasi Ugnė, mūsų podcast'o vedėja. Ir šį kartą turiu labai nuostabią ir labai įdomią pašnekovę, Dalią Leinartę, su kuria kalbėsime apie Stambulo konvenciją ir tiesiog apskritai apie visą temą smurto prieš moteris, diskriminacijos prieš moteris. Tai labai malonu, kad prisijungėte ir sutikote dalyvauti mūsų tinklalaidėje. Ir jūsų biografija yra tiesiog labai įkvepinti, labai nuostabi, nes jūs tiek ir dirbate vis dar jungtinėse tautose, jūs dirbate su Pekino konvencija, kuri buvo būtent prieš visų formų diskriminacijos panaikinimą prieš moteris. Tai iš tikrųjų noriu turbūt pradėti būtent nuo to klausimo, kuo šiuo metu užsimate, ką veikiate komitete, nes vis dar esate to komiteto narė. Iš tiesų, visų pirma, tikrai labas vakaras visiems ir labai dėkoju, kad pakvietėt mane pakalbėti apie konvencijų svarbą, bet kurios visuomenės gyvenime, ypač tai, kas liečia diskriminavimo problemas ir ypatingai smurtą prieš moteris. Tai iš tiesų tas mano darbas, kaip jūs ir minėjote, jungtinėse tautose, o iš tikrųjų aš 2012 metais buvau išrinkta į jungtinių tautų diskriminacijos prieš moteris panaikinimo komitetą. Sutrumpintais visomis kalbomis vadinasi SIDAW komitetas. Tai aš esu išrinkta trečią kartą, o kadangi visi nariai renkami kas 4 metus, tai dabar aš po 3 metų baigiu savo paskutinę kadenciją ir tuo mano darbas veikiausiai jungtinėse tautose baigsis. Na, o iš tiesų jis yra toks pat kaip ir 2012 metais. Tai mūsų komitetas prižiūri pagrindinę tarptautinę konvenciją skirtą visų formų diskriminacijos prieš moteris panaikinimo, kuri irgi sutrumpintai vadinasi SIDAW konvencija. Taigi tą komitetą sudaro 23 nariai iš skirtingų pasaulio regionų, skirtingų pasaulio šalių ir mūsų uždavinys yra vesti taip vadinamus konstruktyvius dialogus su 189 šalių vyriausybėmis, nes tiek šalių yra ratifikavę mūsų konvenciją. Ir pagal vertindami 16 sričių, o 16 straipsnių tai yra sudaro mūsų SIDAW konvencija, tad mes vertiname, kaip atitinkamai kiekviena šalis, kiekviena vyriausybė įgyvendina tą mūsų SIDAW konvenciją kas 4 metus. Tai yra pagrindinis darbas ir kelis metus aš buvau ir komiteto pirmininkė, tai tada krūvis buvo dar didesnis, kadangi tiesiog jau bendravau su vyriausybinėmis delegacijomis ir iš esmės kiekvieną dieną apie 4 mėnesius beveik metuose mes vesdavom tuos konstruktyvius dialogus, kurie trunka nuo 10 ryto iki 6 vakaro. Iš tikrųjų, tai didelis fizinis ir emocinis krūvis, nes iš tiesų mes kalbame apie nediskriminavimą ir smurto prieš moteris panaikinimą ir lyčių lygybę tarp vyrų ir moterų, ne tik tais 2 klausimais, bet kaip ir minėjau, 16 sričių tai liečia ir darbo rinką, ir sveikatos sritį, ir ypatingai šeimos gyvenimą, privačius santykius, o jie, tie klausimai ir ypatingai, kas liečia vedybinį gyvenimą, jie yra labai sudėtingi, kadangi mes bendraujame ne tik su krikščioniškom šalim, bet taip pat islamą išpažįstančiomis visuomenėmis, kurios pripažįsta, tarkime, poligamiją. Tai toks yra mano pagrindinis darbas šalia mano tokių akademinių aspiracijų ir akademinių įsipareigojimų. Aš ilgą laiką dirbau Vilniaus universitete, nuo
Nuo 2000 metų buvau Vilniaus universiteto lyčių studijų centro direktorė, beveik daugiau negu 15 metų, o dabar esu Vytauto didžiojo universiteto profesorė ir mano pagrindinė tyrimų sritis yra vėlgi moterų istorija ir šeimos istorija. Aišku, labai ilga istorija, labai, labai įdomu, nes tikrai darbą darote labai reikalingą ir labai naudingą. Tai turbūt ir pereis prie pačios konvencijos naudos, nes minėjote, kad konvencijos yra labai svarbas. Tai pati ta vadinamoji Pekino konvencija buvo įvesta 95 metais, Lietuva taip pat ratifikavo. O dabar Stambulo konvencija pasirašyta 2011, Lietuva irgi pasirašė 13 metais, tačiau iki šiol neratifikuota. Ir kažkodėl būtent šį kartą kyla tokias didžiulės diskusijos, tokie didžiuliai mitai atsiranda. Ar buvo kažkas panašaus su Pekino konvencija, ar tai yra labai kažkas unikalaus šį kartą? Ir kodėl iš viso tokia atsiradusi didžiulis toksai pokalbis neigiamas ganėtinai apie šią konvenciją? Aš dabar tik tai turėčiau taip, labai ačiū iš klausimą, aš tik tai noriu šiek tiek pakoreguoti. Tai mes dabar kalbame, vat, minėjau pirmų klausimų, tai yra tarptautinė konvencija. Tarp visų formų prieš moteris, visų diskriminacijos formų prieš moteris panaikinimo konvencija. Tarptautinė konvencija, kuri buvo atidaryta vat, ratifikavimui 1979 metais ir Lietuva ją ratifikavo 1995 metais ir kaip minėjau, mes turime 189 šalis iš dabar jau 195 šalių narių. Tai yra SIDAU konvencija. Dabar Pekino dokumentas, jis nėra konvencija. Jis nėra konvencija. Pekino, jis yra, tai yra Pekino veiksmų platforma, kuri buvo priimta 1995 metais Pekine, Jungtinių tautų tarptautinės ketvirtosios moterų tarptautinės konferencijos metu. Mhm. Kodėl mes ją minime ir vat, kaip jūs ir sakote, veikiausiai dažnas gali pagalvoti, kad tas dokumentas turi tą na, to, konvencijos tokį formatą. Iš tiesų, ne, jis yra nepaprastai svarbus moterų teisių srityje, moterų istorijos srityje, nes pirmą kartą, tai 1995 metais, vat Hillary Clinton, ji tuo metu pasakė, kad ta tokia sparnuota frazė, kad moterų teisės yra žmogaus teisės. Tai va ten buvo ištarta šita frazė. Ir dabar ta Pekino veiksmų platforma, jinai turi 11 sričių. Kaip aš minėjau, va CIDAU konvencija turi 16 sričių, platforma turi 11 sričių. Ir ten dalyvavusios visos šalys narės, kurias jungia jungtinės tautos, jos įsipareigojo, bet tai yra įsipareigojimas, įsipareigojo vykdyti, grįžusios namo vykdyti va tą Pekino veiksmų platformą. Tačiau tai nėra dvišaliai susitarimai, nes konvencija tai yra tarptautinis arba regioninis dokumentas, kuriuo metu šalis narė pasirašo, po to ratifikuoja tą atitinkamą konvenciją. Tai yra toks va, dvišalis susitarimas. Tai ta Pekino veiksmų platforma, jinai tiesiog yra be galo svarbus dokumentas, kadangi pirmą kartą SIDAU konvencija savo tokių atskirų dokumentų 1992 metais pirmą kartą pasaulio istorijoje apibrėžė, kad smurtas privačioje aplinkoje, na, mes turim galvoje šeimoje, nėra asmeninis ir privatus reikalas, o tai yra viešas reikalas. Ir vyriausybės turi taikyti visas joms prieinamas priemonės, kad užkirsti tą smurtą artimoje aplinkoje ir šeimininiam gyvenime. Ir kitaip tariant, vyriausybės tampa atsakingos už tai, kas vyksta šeimoje.
dėl diskriminavimo prieš moteris ir smurto naudojimo privačioje aplinkoje. Tai dabar čia 92 metai, sydau vienas iš sydau teisinių dokumentų, jis apibrėžia va šitą smurtą kaip viešą interesą, kaip vyriausybė privaloma vykdyti tokį principą. Tačiau dabar Pekino veiksmų platformoje, kuri po kelių metų jinai buvo priimta 1995 metais, tai taip pat yra kalbama jau, kad ir smurtas yra vienas iš tų 11 sričių, taip pat yra apibrėžtas, bet jis yra toks, nėra privaloma šalims narėms. Jis yra rekomenduojamas ir šalis narės pasirašė tuo metu dalyvavusios toje Pekino konferencijoje, tačiau tai nėra toks teisinis dokumentas tolygus konvencijai. Dabar Stambulo konvencija tai yra regioninis tarptautinis dokumentas, regioninė konvencija. Ir dabar pirmiausia, kuo jos skiriasi nuo Pekino veiksmų platformos ir netgi sakyčiau nuo Sydau konvencijos, tai laikas. Tai jeigu Pekino konvencija buvo priimta 1995 metais, tai Stambulo konvencija 2011 metai. Tai iš tikrųjų didelis laiko tarpas, per tą laiko tarpą smurto formos yra pripažįstamos jau visiškai kitos, negu kad tai buvo 1995 metais ir daugybė kitų įrankių, kuriais mes galime suvaldyti tą smurtą prieš moteris įvairiose visuomenėse, tai iš tikrųjų jau jie yra visai kiti, jie yra pažengę. Tai be jokios abejonės, čia vien tik tai laiko klausimas yra visiškai kalba Stambulo konvencijos naudai ir todėl Stambulo konvencija jinai yra paprasčiausiai tiesiog, jeigu taip paprastai tariant, tai yra rinkinys pačių geriausių praktikų, kurios buvo įgyvendintos arba dabar įgyvendinamos įvairiose šalise, kovojant su smurtu prieš moteris ir vaikus. Tai ir to nebuvo Pekino veiksmų platformoje, nes Stambulo konvencija, kaip minėjau, tai kaip praktinis įrankis, jisai kalba apie tokius labai konkrečius dalykus, tarkime, kiek krizių namų turi tekti tiek ir tiek tūkstančių gyventojų, kokios trukmės turėtų būti apsaugos nuo smurto orderis, įteisintas šalių įstatymuose, labai konkretus dalykai, kokios yra smurto formos, kaip smurtą suvaldyti krizių, konfliktų metu. Tai yra pirma tokia konvencija apskritai globalių mastu, kurioje, kaip minėjau, yra iš esmės atsakymai pateikiami labai įvairia pusiai, nes jie įtraukia ir tiesioginę kovą su smurtu ir taip pat atkreipia dėmesį, o kasgi yra tos smurto prieš moteris priežastis. Ir čia yra kalbama apie tą struktūrinę lyčių nelygybę, nes būtent diskriminacija prieš moteris ir sukuria tas pagrindinės tokias, nu, pagrindinės galimybės smurtauti prieš moteris tokiose patriarchalinėse visuomenėse, kokiose yra ir Lietuva. Taip, kaip tik užsiminėt apie tas labai praktiškus tokius patarimus konvenciją, nes pati ją perskaičiau ir tikrai nėra tik tai tiesiog paaiškinta, kas yra smurtas, bet tiesiog paminėta, kad įtraukiamas švietimas, įtraukiama vyriausybė, organizacijos. Maždaug, galbūt žinotumėt, ką jau davė Sydau konvencija ir ką galėtų duoti Stambulo konvencija būtent toms organizacijoms, kurios dirba su smurtu, ar tai būtų finansavimas, ar tai būtų tiesiog daugiau dėmesio toms problemams,
kad daugiau dėmesio krizių centrai sulauktų, nes dažnai trūksta finansavimo ar trūksta specialistų, kurie ten dirba. Tai taip, taip, be abejonės, tai finansavimas pirmiausia, nes jeigu šalis ratifikuoja tarptautinių dokumentų, šiuo atveju galime kalbėti apie gerai Stambulo konvencijos ratifikavimą, kaip ir Sydau konvencijos ratifikavimas, kad buvo Lietuva ratifikavus 95 metais, tai be abejonės, kai šalis ratifikuoja tokį tarptautinį dokumentą, čia jis jau vis, šalis įsipareigoja vykdyti jį. Tai vykdyti jį turi būti skiriami žmogiškieji ir finansiniai resursai, be jokios abejonės. Kitos šalis, mes žinomegi praktiką, kitos šalis ratifikuoja netgi po to, kai jau iš esmės jau jie yra pakely, didesnę dalį jau jie sugeba įgyvendinti tam tikros konvencijos reikalavimus. Ir tik po to tada jie ratifikuoja. Tai tam, kad tas tų reikalavimų gyvenimas neužtruktų pernelyg ilgai, kai jau šalis yra ratifikavusi vieną ar kitą konvenciją. Tai čia vienareikšmiai. Ratifikavus Stambulo konvenciją iš tikrųjų būtų įsipareigota vykdyti jos tuos principinius reikalavimus. Ir aš norėčiau atkreipti dėmesį, kaip jūs labai gerai klausėte, o kas iš tikrųjų kokia pagalba teitų nevyriausybinė moterų organizacijom. Na, tai iš tikrųjų, jeigu konstruktyviai vykdant bet kurią konvenciją, tai kaip ir minėjau, ir jūs paminėjote, tai turėtų ateiti didesni finansai tom nevyriausybinėm organizacijom. Bet man būtų labai svarbu pabrėžti čia kitą aspektą, nes mūsų nevyriausybinės organizacijos daugumą atveju arba absoliučia dauguma atveju, tai moterų, nevyriausybinės organizacijos, jos dirbo šioje srityje jau dešimtmečius, iš esmės, iš karto po 90-ųjų metų. Ir neatsižvelgdamos į tai, buvo tas finansavimas, ar nėra to finansavimo, ratifikuota Stambulo konvencija ar ne. Bet dabar žiūrėkime, jeigu mes ratifikuojam Stambulo konvenciją, kaip turėtų ir iš esmės pagerėti, tapti žymiai konstruktyvesniu nevyriausybinio organizacijų darbas, kadangi jos dabar iš esmės jos gesina gaisrus. Jos stengiasi padėti savo pačių pajėgom arba ten gaudamas kažkokius tai pinigus iš vyriausybių ar iš tarptautinių organizacijų. Jos stengiasi padėti smurto aukoms. Bet jos pačios savaime negali vykdyti pilnai 100% prevencijos. Kadangi prevencija, kaip aš minėjau, tai yra tų neigiamų, tų patriarchalinių stereotipų naikinimas visuomenėje, kultūrinių normų, kurios diskriminuoja moteris ir vaikus kaip nelygiaverčius vyrui ir berniukams, jų kaita, tai nevyriausybinės organizacijos vieno šito padaryti negali, nes čia turi būti politinė valia ir turi prasidėti stereotipų naikinimas mokyklinėse vadovėliuose ir lytinis švietimas turi būti įvestas mokyklose. Tai kai tu tik tai gesini gaisrą, bet iš tikrųjų iš paskos tau mokytojas pasakoja, kad tai vyras turi sakykime, kokybiškai geresnės smegenis būti vadovu ar ten būti matematiku ir kad vyras yra šeimos galva ir kad nevienodai turi būti priimami sprendimai liečianti šeimą ir kad mama yra vaikų prižiūrėtoje didesnė dalimi, o vyras yra tas duonos, taip sakant, parnešėjas ir uždirbėjas. Tai tų gaisrų gasinimas niekada nesibaigs. Jeigu mes nepanaikinam šitų patriarchalinių nuostatų, tai mūsų nevyriausybinės organizacijos yra ilgiem metam ir ar visam laikui yra pasmertos dirbti tokį nedėkingą darbą. Tai tiesiog padėti smurto aukoms, žinodamas, kad iš tikrųjų padėties jos negali pakeisti iš principo. Labai sudėtinga šita situacija, nes
Man atrodo, kad daugiausia būtent ir kilo viso tokio sambrūžio dėl to, kad va, švietimą nori pakeisti ir tenais į kurias knygas išimti iš irgi iš knygynų mokyklose. Ir buvo dėl to sambrūzdis kilęs, kad va čia tradicijas taiga pradėtam naikinti, va čia buvo mūsų tokios ir tokios dainos, ar va čia tokie filmai, ir va čia yragi mūsų kultūra, kaip mes čia galim dabar ištrinti tai. Dėl to buvo gan nemažai komentarų iš žmonių Lietuvoje. Nes irgi galima kultūrą keisti, galima kritiškai žiūrėti ir į tuos visus filmus, į knygas, į visus anekdotus, kurie praeityje buvo, nes na, vis tiek dabar 21 amžius jau, ne, jau gyvenam kitų laikotarpio. Tai iš tikrųjų, ką galima dar būtų su švietimu, kurio jau užsiminėte, kaip galima būtų efektyviai jį panaudoti, nes irgi Lietuvoje vis prastin situacija tiek su ką skaityti mokytojai irgi trūkumas. Pati užaugo 90-aisiais irgi buvo gan nemažai tos temos apie lytinį švietimas, buvo berniukas mergaitė tik po vestuvių ir nieko daugiau, berniukai čia stiprieji, mergaitės čia silpnosios. Dabar net nebežinau, ar situacija jau gerėja bent kiek mokyklose, bet dabar, manau, internetas vien jau padeda, kad galima tiesiog atrasti pačiam informaciją. Tai kaip švietimas ar bent jau mokyklas galėtų pasinaudoti tuo, kad mes gyvename labai technologinėme pasaulyje, kad kaip pasitelkti tą naują informaciją, kaip pasitelkti tiesiog naujus šaltinius. Galbūt turite kažkokių idėjų. Čia iš tikrųjų yra toks užburtas ratas. Jeigu visuomenė būtų laiku, vat gavusi tą lytinio švietimo tokį paketą mokyklose, tai ji puikiai žinotų iš tikrųjų, kas yra ta diskriminacija prieš moteris, kaip ją atpažinti ir kokios jos priežastys. Ir tuomet įstatymai, kurie dabar yra priimami neva, vardan apginti moteris prieš smurtą, artimoje aplinkoj, taikant smurtą prieš šias artimoje aplinkoj, tai visuomenė iškart suprastų, kad, sakykim, tie įstatymai yra arba lyčiai neutralūs, o tai reiškia, jie nepadeda kovoti su smurtu prieš moteris, arba jie atvirai yra, kaip mes sakome, nedraugiški įstatymai prieš moteris. Ir aš galėsiu pateikti tuos kelis pavyzdžius. Bet dabar visuomenė nuo pat 90-ųjų metų, aš net nekalbu jau apie tai, kas vyko sovietmečiu, tai ji nebuvo mokoma, tiesiog jinai yra neraštinga. Moterų teisių srity, lyčių lygybės srityje, mūsų visuomenė yra neraštinga. Todėl jei kitose srityse, tarkime, imkime ir politinį gyvenimą, iš tikrųjų mūsų visuomenė gana jinai konstruktyviai orientuojasi ir niekam čia nešautų į galvą, tarkime, vis dar kelti kokio nors abejonių, kas buvo mūsų miško broliai, partizanai, ar banditai, ar laisvės gynėjai, nes visa tai nuo 90-ųjų metų iš tikrųjų buvo dėtos didelės valstybės, na, tokios lėšos ir jėgos ir buvusių disidentų, ir daug nevisuomeninių organizacijų. Ir politiškai, aš sakyčiau, geopolitiškai mūsų visuomenė yra pakankamai tokia konstruktyviai mąstanti. Tačiau kadangi nuo 90-ųjų metų nebuvo kalbam apskritai apie, galima sakyti, apie žmogaus teises profesionalių lygmenių, o apie lytinį švietimą aš nekalbu, nes jeigu galima prisiminti, kad jeigu Švedijos mokyklose lytinį švietimas ir ne tas, apie kurį jūs minėjot, kad mergaitės ir beniukai po vestuvių, bet tikrasis lytinis švietimas apie įvairias lytiškumą, seksualumo formas, ir taip pat įtraukiant lytinio gyvenimo klausimus, buvo pradėtos 1955 metais. Tai pas mus, mūsų nevyriausybinės organizacijos mini, kad to lytinio švietimo ir dabar nėra. Mhm.
Tai dabar faktas yra tai, aš galiu pasakyti, kad dabar galime grįžti prie tų netobulų įstatymų, kurie yra dabar vis priimami vietoj, kaip sakoma, vietoj Stambulo konvencijos. Nes mūsų politikai dabar labai dažnai mėgsta kartoti, kad mes turime visus reikalingus įstatymus apginti moterį nuo smurto artimoje aplinkoje. Ir taip pat antidiskriminacinius įstatymus, ir todėl mums Stambulo konvencija nereikalinga. O kaip aš minėjau, ta Stambulo konvencija yra paketas, yra visiškas įvairiapusis paketas, kuris duoda visas reikalingas gairias, šiuolaikines, kaip kovoti prieš smurtą ir diskriminaciją. Tai dabar mes einame kitu keliu. Mes 2013 metais pasirašėme tą Stambulo konvenciją, bet procesas sustojo ir dabar mes priimam arba naujus įstatymus, tiesą sakant, nu, 2011 buvo priimtas artimoje aplinkoje kovai su smurtu artimoje aplinkoje įstatymas, kuris tuo metu atrodė pažangus, dabar jis yra visiškai atgyvenęs. Ir tobulinam esamus tuos įstatymus, galvodami, kad mes pakeisime tuo Stambulo konvenciją. Tai aš dabar pateiksiu keletą pavyzdžių, kuriuos, jeigu mūsų visuomenė būtų išprususi moterų teisų srityje ir lyčių lygybės srityje, ji iš karto blokuotų. Iš karto, taip kaip kokiais geopolitiniais klausimais, jų, taip sakant, nebūtų galima apgauti nei vyrų, nei moterių. Dabar yra tyla, nes neįmanoma atpažinti. Dabar imkime tokį vieną įstatymą. 2008 metais buvo priimtas mediacijos įstatymas. Ir tas vat, mediacijos įstatymas, jis dar buvo papildytas, kad mediacija yra privaloma šeimos ginčo atvejais. Tai žodžiu, visose kitose srityse mediacija yra neprivaloma ir kas iš tikrųjų palengvina žmogaus gyvenimą, galų galia taupo jo jėgas ir pinigus neįti į teismą, nes situacijų gyvenimiškų yra ir versle, ir visur kitur labai daug. Tačiau vienintelis straipsnis tame įstatyme, mediacijos įstatyme sako, bet mediacija yra privaloma visai šeimos ginčių atvejais. Tai reiškia, jeigu moteris nusprendžia, o dauguma atvejų tai yra moteris, kurios teikia prašymus išsiskirti dėl smurto, dėl psichologinio, emocinio, fizinio smurto ir dėl kitų priežasčių, tai ta mediacija jinai bus privaloma jai. Tai reiškia, kad mūsų valstybė moko moterį, kuri jau šiaip ne taip apsisprendė, žodžiu, nutraukti tuos nelygiaverčius santykius, sako, ne, dar palaukit. Dar palaukit ir jūs pakentėkit ir toliau gyvenkit, nes tai yra toks mediacijos tikslas. Tai dabar pernai, kad dėl nevyriausybinių organizacijų keliamo triukšmo, kurios tikrai išmano diskriminavimo klausimus ir smurto prieš moteris klausimus, buvo padarytas pakeitimas ir buvo pasakyta, kad dabar šeimos ginčių klausimais, jeigu yra smurtas, tai mediacija neprivaloma. Jums skamba tai gerai atrodytų, ar ne? Gerai, visiems. Logiškai. Taip, logiškai ir logiška to, ką mes ir norėtume, ar ne? Dabar išlavintausis iš karto klausia, o kas pas mus pripažįstama oficialiai smurtu prieš moteris? O kad mes galėtume taikyti, kad čia vat buvo smurtas. Taigi, dabar turime grįžti į policijos užrašus ir kiekvienais metais policija, kaip jūs žinote, gauna apie 58 tūkstančius skambučių dėl smurto vienų ar kitų formų, dėl ginčių, va tai, ką kalba mediacijos, dėl ginčių šeimoje. Ji nuvyksta ir iš 58 tūkstančių tik tai 7 tūkstančiam atvejam pradedamas iki teisminis tyrimas. Tik 7 iš 58. Ir iš tų 7 tūkstančių jau pradėtų iki teismo tyrimo, didesnė turbūt dalis nubyra. Nebelieka to iki teismo tyrimo. Taigi dabar
mediacijos įstatymas, tas, kuris buvo pakeistas pernai, jis turi galvoje tik tai tie šeiminiai ginčiai, kur jeigu jie po to išsirituliuoja iki skirybų, kas būtų logiška, jeigu jau tu kvietiesi policiją. Smurtu yra laikomas tik tai tie atvejai, kuriuose jau yra užfiksuotas ir vykdomas iki teisminis tyrimas. Tai reiškia 58 tūkstančiai konfliktų, ginčių ir tik tai vos keli tūkstančiai, kuriems ta mediacija nebus taikoma. Tai nieko bendra su Stambulo konvencijos dvasia neturi, nes Stambulo konvencijoje yra sakoma, mediacija turi būti prieinama kiekvienoje šalyje, bet į jokių būdų neturi būti privaloma. Ir tarkime, Amerikoje, kuri tą mediaciją taikė labai anksti, jie perėjo visą tą ratą ir iš karto suprato, kad mediacija, vat, mėginant sutaikinti besiskiriančius subtuoktinius, yra iš tikrųjų pasmerkta žlugti ir jį veda į dar didesnį smurtą prieš moteris ir labai neretai į jos nužudimą arba vaikų. Tai ten yra dabar šeimos ginčio atveju, nu ką mes turime galvoje, tas skirybas daugiausia, mediacija yra privaloma, jeigu šeima nesutaria dėl vaiko priežiūros. Kas dabar ir tėvam taip iš tikrųjų įsitraukiant į vaiko priežiūrą labai dažnai norima turėti 50-50%. Tai va čia mediacija padeda arba turto dalybos. Dabar dar galiu dar vieną įstatymą priimti, kuriuo šiemet buvo taip džiaugiamasi ir net ir nevyriausybinės kai kurios organizacijos, nežinau, visuomenė taip džiaugiasi ir politikai taip gyrėsi dėl persekiojimo. Įstatymas dėl persekiojimo. Dabar šitas įstatymas, jis vėlgi netitinka Stambulo konvencijos dvasios. Nes visų pirma, jis kalba ne apie nusikaltimą, persekiojimą kaip nusikaltimą. Ne, jam duota gradacija baudžiamasis nusižengimas. O tai iš tikrųjų yra visiškai netitinka to, ką mes iš tikrųjų laikome, kas yra moters persekiojimo labai dažnai, moters persekiojimo atvejais. Vadinasi, toks baudžiamasis kodeksas, jis niekada nesulauktų iš tikrųjų didelio atkirčio, nes pats persekiojimas yra pas mus šiemet apibrėžtas kaip nusižengimas. Ir dabar imant kiekvieną įstatymą, jeigu jūs manęs klaustumėt, aš jums išaiškinčiau lyčių lygybės kalbą. Aha, tai šiek tiek vilties mažėja, nes labai taip liūdnai iš tikrųjų skamba, nes dažnai girdėjau, kad va, čia Stambulo konvencijos nereikia, nes taigi turim konstituciją, kurią apgina, taigi tiek įstatymų visokių turim, bet iš tikrųjų situacija visai kitokia ir taip. Tikrai liūdna situacija čia, nelabai yra ko gražinti, nes pati gyvenu netoli krizių centro, tiesiai po langais, tai dažnai netgi šalia gyvenant girdisi ir ginčiai girdisi ir problemos ir tiesiog sunku, kad matosi irgi, kad nėra lengva situacija krizių centre, kad vien moteris su vaikais gyvena ir tikrai taip. Širdis tikrai byra. Ir šiuo atveju norėčiau priminti, kad dabar vėl yra teikiamos, vėl atseit gerintis, priimamas pataisos vietoj Stambulo konvencijos ratifikavimo ir na, čia tai tiesiog jau akibrokštų būtų galima pavadinti. Tai va tas apsaugos nuo smurto orderis, kuris vėlgi su tokiu pasididžiavimu yra siūlomas svarstyti Seime, jis siūlo va jūs sakot, kad krizių centre yra moteris su vaikais. Iš tikrųjų, galimi tokie atvejai, bet iš tikrųjų mūsų įstatymų leidėjai ir kūrėjai, jie turėtų galvoti ne kad moteris, smurtaujančiai šeimoje turėtų pabėgti kažkur tai ir slėptis nuo vyrų su vaiku. Vyras turi būti iškeldinamas.
iš šeimos namų. Tai vat mūsų pataisose buvo siūloma iškelninti 72 valandas. Tai, na, tai tiesiog yra toks visiškas nesupratimas, ką reiškia tas smurto, apsaugos nuo smurto orderis, nes gerose praktikose Europos Sąjungos šalyse jis yra taikomas mažiausiai 10 dienų iki 4 savaičių ir ilgiau. Taip, 72 valandas tai tikrai per trumpai, nes dažniausiai tada būna vyras sugrįžta gal net agresyvesnis ar dar labiau eskaluoja visas smurtas. Taip. Jis jau yra buvę tokių situacijų, kad kaip ir vyras iškeldinimas, bet tada moteris dar labiau bijo, kad sugrįš jisai anksčiau ar vėliau. Tai su šituo irgi šiaip labai įdomu, kur tą liniją brėžti tarp kriminalizavimo ir turbūt gal pagalbos labiau gydimo, nes vis tiek būna dažnai agresijos problemos, tai būna psichologinės problemos. Tai kas būtų netgi geriau, ar suteikti kažkokį irgi labiau daugiau krizių centrų vyrams, kad suteikta pagalba agresijai kažkur padėti išreikšti, ar tiesiog psichologinės pagalbos suteikimą. Nes irgi kriminalizavus, iškeldinus ar į kareimą pasodinus, agresija neišnyks, tas pyktis neišnyks. Tai kur šitą liniją dėti ir kaip, kokia situacija? Tai čia be abejonės, jeigu mes, bet pirmiausia, reikia pripažinti, kad tas smurtas prieš moteris egzistuoja, pirma. Antra, mes turime pripažinti, kad nors dabar pasigirsta vat, iš vyrų, dirbančių žmogaus teisės srityje netgi tokių minčių, kad reikia nustoti kalbėti apie smurtą prieš moteris, nes yra taikomas smurtas ir netgi prieš vyrus. Tai vat jeigu mes dabar eisim šitą linkmę, tai niekada valstybė nepasirūpins, kad smurtautojas iš tikrųjų, kaip jūs sakote, tai neužtenka jo taip kriminalizuoti, jį uždaryti, kas jis nėra ne tiek uždaromas, tiesiog jam jo paties finansavimu jis tiesiog turi nesertinti iki namų tam tikrą laiką. Tačiau be jokios abejonės, be psichologinės ir turbūt klinikinės pagalbos tiems smurtautojam, jis neišsigydys šitų įgūdžių, šitų, nu, kaip jie angliškai vadina, harmful practices. Tai jis liks smurtautojų, jis niekada nesupras savo klaidos, jis niekada nesupras, kad jis daro kažką blogai, nes jis supranta, jį valstybė taip moko, jisgi yra šeimos galva. Tai be jokios abejonės, kad ta pagalba smurtautojui, ta tokia medicininė pagalba, jinai yra būtina. Bet valstybė turi pripažinti, kad jis yra smurtautojas, kuris smurtauja prieš moterį. Tai irgi nėra labai lengva padaryti. Nes irgi labai būtų taip pat įdomu jūsų mintis išgirsti apie tokį gan dažną Lietuvoje ir populiarų tą lygą, kaip tiesiog smurto rodymas televizijoje. Turim apstu laidų, TV pagalba 24 valandas, kur būna ir režisuota, ir nerežisuota, kur tiesiog rodomas smurtas šeimose, kur dažnai būna tai tiesiog kaip entertainment, kad va, ten nuvažiuoja kažkoje kaimelį ir tenais mušasi, ir čia kaip juokinga juk visiems. Tai iš tikrųjų, kodėl tos laidos vis dar yra, kodėl jos nėra iš tikrųjų nelegalizuojamos, kaip ir dėl vaikų apsaugos įstatymo, kur irgi vaikai neturėtų matyti smurto televizijoje. Tai irgi, ar jos neturėtų būti sustabdytos, ar bent jau turėtų būti kažkokie pranešimai priežiūrint laidą, kad tai bus smurto pilna toje laidoje, nes jos tiesiog padaro visą smurtą tiek prieš moteris, tiek prieš vyrus, ypač tiesiog kaip pajokas prieš visą tautą. Tai čia vėl mes grįžtame prie to paties. Jeigu visuomenė būtų išlavinta ir būtų gavus tą ABC lyčių lygybės, jinai suvoktų, kas yra smurtas prieš moteris, kokia tai yra problema, kad tai yra iš esmės jų, kaip mūsų, kaip visuomenės gyvenimo kokybės yra tiesiog visiškas paneigimas. Tai turi įtaką, ta smurtas prieš moteris, nesvarbu, kad tavo šeimo to nėra, bet tu gyveni
šalia smurtaujančių šeimų. Ir lygiai taip pat, kaip aš nemanau, kad turtingas žmogus gali gyventi patogiai, jeigu jisai mato gatvėse ten maldaujančias, išmaldos prašančias senutes ir pardavinėjančias gėlės. Tai žinoma, galima užsidaryti ten kokiam laurų kvartalė ar dar kažkur, bet iš tiesų tu negali jaustis gerai visuomenėje, net jeigu tu pats nepriklausai tom, žodžiu, socialiai rizikingom grupėm, tu negali jaustis normaliai ir gerai tokioj visuomeniai. Aš taip galvoju. Tai dabar čia vėl viskas grįžta. Visuomenė jinai nesupranta nei tos smurto prieš moteris ir to smurtautojo pačio tragedijos, nesupranta klausimo esmės. Ir todėl negali atpažinti. Ir todėl tai jie vertina tai, kaip jūs sakote, kaip tiesiog kažkokia tai, nu, tokia entertainmentą, kaip mes sakome, čia tiesiog kaip juoka, kaip jų neliečianti dalyką. Jeigu jie suprastų taip, kaip vat aš bandžiau išlukštenti tuos mūsų priimamus arba taisomus įstatymus, tai pati visuomenė visų pirma atsisakytų žiūrėti tokias laidas ir jos nebetektų aktualumo. Čia mes vėl sueinam į tą būtent Stambulo konvencijos pagrindinį dalyką, kad visuomenė turi būti mokoma, kas yra smurtas ir kas yra jos priežastis, bet mūsų visuomenė, be skatinama politinės valios, jinai būtent ir prieštarauja. Mes sako, mes visi esam prieš smurtą, prieš moteris, mes jo nenorime, bet jie nesutinka, kad būtų jiems nuo mokyklos suolo išaiškinta. O kas yra tos smurto priežastis? Jie, kaip jūs ir sakote, dėl ko mes negalim ratifikuoti Stambulo konvencijos? Dėl to, kad mūsų visuomenė atsisako mokytis apie smurtą. Kai mes atsisako mokytis, mes liekam šitoj srity neraštingi. Kai mes esam neraštingi, mes priimame neadekvačius įstatymus ir mes žiūrime laidas, kurios iš tikrųjų yra nepriimtinos ir gėdingos. Tai atrodo, kad taip praėjo 30 metų ir nuo sėdau ir dabar kalbos apie Stambulą. Ar yra kažkur vilties, nes atrodo, klausant, žiūrint, kas vyksta, skaitant Delfi komentarus, skaitant internete visokius straipsnius, atrodo, kad tiesiog nėra vilties progresuoti, nėra vilties mokytis. Ar matot kažkur vilties tą progresavimą, ar per 30 metų vis tiek turėjo būti pagerėjusi situacija? Aš kiek kitaip matau, kai manęs tie klausia, jo, ar ta situacija iš lieto gerėja. Jeigu bendrai kalbant, ir tada labai, na, toks nepasitenkinimas atsiranda iš tų klausiančių, jie sako, kaip tai vis tiek mūsų visuomenė šio klausimu gerėja. Aš sakau, kad negerėja. Jeigu jūs klausiate bendrai ir situacija gerėja, jinai negerėja. Bet yra kitas požiūris, kurį aš propaguoja ir esu pilnai įsitikinus, mūsų visuomenė gyvena segmentais ir jie progresuos labiau. Tai yra, kad kai kurie segmentai, kaip jūs ir sakote, tai yra tam tikros visuomenės grupės, tam tikros šeimos, tam tikros poros, kurios nieko bendro jau va su šituo tokiu bendru nesusivokimu neturi. Jos seniai gyvena taip, liktai ta Stambulo konvencija jau jų tarpusavio santykiuose gyvenimo formos jau seniai būtų ratifikuota. Tai, bet tai yra segmentuota visuomenė. Tiesiog segmentuota visuomenė. Bet kaip visa visuomenė, tarkime, skandinavų visuomenė, tai yra visa visuomenė. Gali būti ten nedideli segmentai, bet tai ir sako, kad ta vidutinė klasė yra labai didelė. Nėra didelio atotrūkio tarp skirtingų socialinių grupių. Tai va čia pas mus, tas atotrūkis, jisai kaip didėja ir tarp turto, ekonominis atotrūkis, taip tas atotrūkis didėja ir dėl vertinant tarp asmeninius santykius ir požiūrį į smurtą ir lyčių lygybę ir moterų teises. Tai
Tada reikia tikėtis, kad ir visi kiti segmentai kažkaip tobulės, nes pati esu užaugus provincijoje, dabar gyvenu Vilniuje, tai vis tiek skirtumas didžiulis, kaip ir švietimas eina, kaip pati visuomenė, kad ir daugiau priėmimas kitų lytinių mažumų, kitų seksualinių mažumų, ko mažuose miestuose vis dar nėra, nors tai jau 2021, tas pats 2000-aisiais buvo, tas pats ir dabar. Tai iš tikrųjų labai tikiuosi, kad gerės situacija, labai noriusi turėti tokį pozityvumą kažkaip. Nes iš tikrųjų tada pabaigai, ar turite kažkokių kaip ir palinkėjimų, ar idėjų, kaip gerinti visą šitą situaciją, ypač Lietuvoje, kad ta statistika, ypač smurto, jį nedidėtų ir kad būtų nesaugiau visiems gyventi, kad viso mažumom lytiniam, seksualiniam, kad tas diskriminacija šiek tiek sumažėtų bent jau 4%. Tai aš matau tą, kaip ir minėjau, tą vienintelį kelią, kurį aš propaguoju ir išpažįstu, tai aš esu pilnai įsitikinus tas segmentuotą visuomenę, mes galim tik tai plėsti jų skaičių ir plėsti jų atsiradimo įvairiose, ne tik miestuose, bet ir regionuose tų pozityvių segmentų. Tai vat jūsų laida ir jūsų darbas tiesiog yra labai svarbus, čia jis prisideda. Tai vat tik tokiu būdu mes galime didinti ir skatinti tų segmentų, pozityvių segmentų atsiradimą. Tai prie to ir tada dirbsim toliau. Tai tada labai dėkui iš pokalbio, labai daug sužinojau ir labai, labai įdomu buvo. Tai labai ačiū, kad prisijungėte. Ačiū labai ir iki. Iki.